Žodžiai, kuriuos jūs dabar išgirsite, tiesa. Šitie žodžiai pakeis jūsų gyvenimą, jeigu jiems leisite, nes jie ištarti iš pačios Dievo širdies, kuris jūs myli. Jis tėvas, kurio jūs ieškote visą savo gyvenimą. Tai jo meilės laiškas jums. Mano vaikė, galbūt tu manęs nepažįsti, bet aš tave ištyriau ir pažįstu. Aš žinau, kada tu atsisėdi ir kada tu atsistoji. Aš pažįstu visus tavo kelius. Net visi tavo galvos plaukai suskaityti. Kadangi tu sukurtas pagal mano paveikslą, manyje tu gyveni, judi ir esi. Nes tu esi iš mano giminės. Dar prieš sukurdamas įsčiose aš tave pažinau. Aš iš anksto pasirinkau tave, kai kūriau visatą. Tu netapai klaida, nes visos tau skirtos dienos buvo įrašytos į mano knygą. Tai aš nustačiau tikslų tavo gimimo laiką ir vietą, kur tu gyvensi. Tu atidžiai ir nuostabiai padarytas. Aš numezgiau tave tavo motinos įsčiose. Tavo motinos įsčiose aš buvau tavo jėga. Aš buvau nesuprastas tų, kurie manęs nepažįsta. Aš nesu tolimas ir atšiaurus, nes aš esu tikroji meilė. Mano troškimas yra apdovanoti savo meilę tave vien dėl to, kad tu esi mano vaikas, o aš esu tavo tėvas. Aš duodu tau daugiau, negu tavo žemiškasis tėvas gali duoti, kadangi aš esu tobulas tėvas. Kiekviena tobula dovana, kurią tu gauni, ateina iš mano rankų, nes aš esu tavo aprūpintojas ir visą, ko tau reikia, pridedu. Aš pamilau tave ištikimąją meilę, todėl mano planas tavo ateičiai visuomet sklidinas vilties. Mano mintis apie tave yra nesuskaičiuojamos kaip pajūrio smėlio grūdeliai. Ir aš džiūgausiu dėl tavęs giedodamas, nesiliaudamas tau daryti gerą. Nes tu mano brangiausia nuosavybė, todėl aš trokštu sustiprinti tave visą savo širdimi ir sielą, bei pasakyti tau nuostabių dalykų ir paslapčių, kurių tu nežinojai. Jei ieškosi visą širdimi, rasi mane. Džiaukis manimi ir aš suteiksiu tau, ko trokšta tavo širdis. Nes tai aš daviau tau šiuos troškimus. Aš galiu padaryti nepalyginti daugiau, negu tu prašai ir išmanai, todėl kad aš esu tavo didžiausias sustiprintojas. Aš taip pat esu tėvas, kuris guodžia tave kiekviename sielvarte. Kai tu šaukiesi varge, aš esu arti. Kaip piemuo neša ėriuką, taip aš nešioju tave prie krūtinės. Vieną dieną aš nušluostysiu kiekvieną ašarą nuo tavo akių ir pašalinsiu visą skausmą, kurį kentėjai šioje žemėje. Aš esu tavo tėvas ir myliu tave taip, kaip savo sūnų Jėzų, nes Jėzuje yra atskleista mano meilė tau. Jis yra tikslus mano esybės paveikslas. Jis atėjo parodyti, kad aš esu už tave, o ne prieš tave. Ir pasakyti tau, kad aš nebeįskaitau tavo nusikaltimų. Jėzus numirė tam, kad mes būtume sutaikyti. Jo mirtis buvo aukščiausia mano meilės tau išraiška. Aš nepagailėjau viso, ką mylėjau, kad galėčiau laimėti tavo meilę. Jei tu išpažįsti mano sūnų Jėzų kaip dovaną, tu esi gavęs ir mane. Ir daugiau niekas tavęs neatskirs nuo mano meilės. Ateik į namus ir aš danguje surengsiu dar neregėtą puotą. Aš visuomet buvau tėvas ir visuomet juo būsiu. Klausiu tavęs, ar tapsi mano vaiku? Aš laukiu tavęs.
su visa mano meile. Tėtis, visagalis Dievas.